Surskė atsibodo tą politiką, pakalbam apie kultūros anatomiją. Apie ką? Kultūros anatomiją? Taip. Tai visada prašom, tik kad pamačiutum, kalbėkit, prašom. Žiūrėkit, jūs kaip skardžio gerbėjas. Skardžiaus. Koks skirtumas? Kaip Broniaus Bradausko medžioklės draugas, pasakykit, ar dera teatro scenoje ridenti Putino galvą? Aš žinau, apie ką jūs kalbat. Jūs kalbat apie tą spektaklį. Taip, žinau, spektaklį, kuriame režisierius Gintaras Varnas paminė visas meninės kūrybos išraiškos formas, supainiojo šėpą su nacionaliniu rusų dramos teatru ir sumanė pasityčioti iš kaimyninės šalies vadovo, kurio kalbą šiandien visi girdėjom ir verkiam. Bet jūsų žinioj spektaklyje Juditos triumfas Putino galvos nepavyko paridenti. Ir ačiū Dievui, kad nepavyko supainioti meno su politika. Ačiū Dievui, kad atsirado artistų, kurie yra tikri kultūros patriotai, kurie patupdė Varną į jo vietą, kurie išsiaiškino, kur Varnas kavoja Putino galvą ir į tos patalpos, kuris kavoja Putino galvą, durų spyną, įkišo degtukus. Aš lenkiu galvą prieš tos žmonės, kurie išsaugojo Putino galvos orumą, neleisdami Varnui išlesti Putino akis. Bet kaip dėl meninio sprendimo režisieriaus sumanė? Nepertraukinėkite mane. Kas jums Putino galva? Kolobokas? Tai čia jau dabar viskas galima, gal aš klausiu? Kas bus, jeigu mes ridensim šiandien Putino galvą, rytoj gal mes aprengsim Jėzų Kristų džinsais ir jo atvaizdą apmėtysim eksperimentais? Ekskrementais. Patrimentais? Aš paklausiu jūsų vat štai šitaip, o kur pavyzdžiui dingo žaldokinė? Jums ką Putino galvą vietoj to geriau volioti? Tarybiniais laikais prie visos priespaudos buvo nors kartą per savaitę rodoma žaldokinė. Dabar nori nuveiti žaldokinę į teatrę ir nieks nerodo žaldokinės. Tai ir tokios Lietuvos mes norėjom, kurioje nerodo žaldokinės? Jo, tik išvarimas. Jūs ironizuojate, jūs neironizuokit. Per tokius Varnus teatro Lietuvoje neliko. Nebėra teatro Lietuvoje, liko tik tai komercija, visokie domino tenai, visokie strilim pompom, miuziklai visokie, visokios pigios komedijos.